ar tu manai, kad aš turėčiau tikrinti tavo telefoną? Gal ne. Jeigu tu tikrintų mano telefoną, čia toks biški privatumo pažeidimas. Vieną kartą yra buvę, tu atsimeni, kai tu su viena... Bet čia buvo senai, aš 5 buvau ir man buvo dar 10. Čia dar yra normaliai. Bet gal ir gerai mums buvo ta situacija, nes mes tada aptarėm viską. Ir tada kažkaip mes turėjom progą pakalbėti apie draugus, apie tai, kokie kryptim jie gali nueiti, į ką panašus bus gyvenimas, jeigu įsileisi tokių žmonių. Ir man atrodo, kad po to, po tos 5 klasės, aš niekada nesu tikrinus jos telefono. O ką daryti to mamom, kurios pergyveno, su kuo susirašinėjo? Nežinau, kalbėti su vaikais. Man nereikia tikrinti jos telefono. Pas mus toks geras ryšys, geras vaibas ir aš jaučiu jos visą laiką tokį pulsą. Ir kol jinai laiminga, kol jinai gerai jaučiasi, kol mes gerai sutarėm, man atrodo, kad man nereikia ieškoti. Aš sutinku, kad pavyzdžiui, jeigu aš kažkaip ten labai nerčiau, kažkokios depresijos gilumas ir neišlyščiau iš kambario, ten visą laiką būčiau telefone, tai tada reikėtų susirūpinti.